Punsko savivaldybė jau dirba normaliai. Kaip tikina Punsko valsčiaus viršaitis Vytautas Liškauskas, valsčius jau dirba normaliu režimu. Dėl koronaviruso plėtimo grėsmės kelis mėnesius jis veikia karantino sąlygomis. Reikalai buvo tvarkomi telefonu arba per elektroninį paštą, o atvykti į valsčių asmeniškai buvo rekomenduojama tik būtiniausiais reikalais. Praktiškai dvi savaitės dirbam kaip savivalda prie atidarytų durų. Nusprendėm savaitę anksčiau atidaryti dėl to, kad, jeigu įstatymas sako, dėl to, kad žmonės kas kart daugiau jau skambino ar elektroninių būdų savo paraiškas teikdavo, bet ir pas mus per tuos du mėnesius, galima sakyti, prie įėjimo stovėjo dėžė, kur įmesdavo savo raštus vokuose ir mes kitą dieną išimdavom. Na ir jau džiaugiamės dėl to tiesioginio ryšio su tais žmonėmis, dėl to, kad vis tiek ar telefonu, ar taip žinutė kažkokia pateikti informaciją, tai mums buvo daug sunkiau, negu išaiškinti tiesiogiai žmogui. Tai kažkokiu būdu tuos du mėnesius pragyvenom, pergyvenom, bet kai kurie dalykai stovėjo vietoj. Nešniko apie investicijas, bet nes vis tiek mes jos žmonės dirbo, nes čia matom, kad gatvės ir prie darželio, ir prie senosios klebonijos. Bet tokie dalykai, kurie buvo sustabdyti lygtais įstatymo iš viršaus, kurie lietė mūsų sprendimų išdavimus gyventojams, pavyzdžiui, dėl statybų ar kitokių dalykų, kur turėjo tolimesnė eiga tie dokumentai. Na ir greitą atsakymų negalėjom sulaukti iš kitų institucijų negu savivalda. Tai taip, kad truputį tai buvo, kai kurie dalykai mėnesio arba dviems mėnesiams prailgo jų tas reguliavimas ar įgyvendinimas. Taip, kad truputį buvo trukdymų. Nu ir šitas laikotarpis tai mums visiems, man ypač siejasi su uždarytomis sienomis. Na ir su tais ūkininkais, kurie negalėjo išvykti į Lietuvą dirbti savo laukų. Žinoma, pavyko, jau trečią savaitę atrodo, kad jie dirba tuos laukus, bet bijom, tiesą pasakius, tai tas ir laikotarpis ir dabar netgum, kai jau yra truputį laisviau, nes matote ir prieš kameras kalbu be kaukės, bet nuotolį su redaktoriumi išlaikom. Tai vienu žodžiu, bijau, kad nesugrįžtų ir koronavirusas, ir su didesnė jėga. Bet visą laiką viltis yra, kad mes gal daugumoj jau persirgę, arba mes esam stiprūs, dėl to mūsų apskrity per daug nepasirodė šitų atvejų koronaviruso. Šiuo metu, tai, apie kurį tik žinau, tai vienas, bet tai atvykusio žmogaus, kuris buvo mūsų apskrity. Baimė yra dėl to, kad rudenį nepasikartotų, o ypač dėl to, kad mūsų vaikai nesirgtų. Na ir vyresni žmonės, kurie yra, žinoma, automatiškai silpnesni. Tai ir tada buvo baimė per tuos du mėnesius, arba jau beveik tris. Na ir ateičiai. Tai vienu žodžiu, aš siūlyčiau žmonėms irgi, kad net ir laisvėje, žinau, kad ir vestuvės iki 150 žmonių bus, restoranus atidarė, parduotuvės atidarė, jau čia daugiau tas judėjimas vyksta. Į savivaldybę galima susitikdinėti labiau, bet vis tiek prašymas yra iš mano pusės, kad tą nuotolį kažkokį išlaikytų 2 metrų. Tas rankas plauti, dezinfekuoti. Tai tokie dalykai tikriausiai padeda, nes ne mano tai išmislas, o mokslininkų išmislas. Tai taip, kad reikės dar visą laiką mums saugotis, kol gal atras kažkokius vakcinus, vaistus. Vienu žodžiu, reikia būti argiems visą laiką. Šituo metu galiu aš palinkėti tikrai jums, brangų žmonės, daug sveikatos, o kartu ir ištvermės. Tai taip, kad jums visiems sėkmės.